Gal va šitas žmogus tau tinka, žiūrėk. Ne. Ok. Aš negėjus. Galiu spėt? Nu, aš tai tiksliai žinau. Būtų propysęs nahai. Reikėjo manęs klausti. Palauk, biškį prasiblaivysiu. Čia tas dėl avarios, kur... O koks tau reikalas? A, girdi, ką tu čia girdi? Kokosas, ką būsi? Labą vakarą. Sveiki. Labai užsiemęs. Nu, kaip ne. Pinigų reikia. Ką siūlai? Laimėti 20 000. Kokiais būdais? Tai bus užduodami 5 klausimai. Į juos reikės atsakyti. Nu, davai. Tai čia ir yra esmė, kad aš tau užduodu klausimą ir mes važiuosim su mūsų mašina. Tu turėsi įsirinkti žmogų, kad atsakytų už tave. Visi klausimai turės būti atsakomi skirtingų žmonių. 5 klausimai, 5 žmonės. Blet. Įdomi skamba, bet palap. Man reikia pirmas apsirengti. Na, pirmas rengia klausimai. Jo, persinai. 5 klausimai bus užduodami, į antras ir ketvirtą klausimą juos reikės atsakyti neteisingai. Tai esmė yra tokia, kai užduodu klausimą, mes ieškosim žmogaus, kad atsakytų neteisingai. Jeigu jis atsakys teisingai, pralaimė. O už pralaimėjimą kas? Pagodas prizą duosiu tau magelę. Nu, davai. Pirmas klausimas būtų toksai. Katino vardas, kuris mėgsta lazaniją. Žinai atsakymą? Jo. Gerai, tada ką, važiuojam tada su mūsų mašina, ne? Čia tavo mašina, mačiau ten stovė, ne? Ne, aš ieškau šiandien 2 valandas ir nenusipirkau. Ok, tai reiškia tau 20 000 praversa, ne? Ne, aš turiu užtektinai. Ai, tai tu ne dėl pinigų, ne? Katino vardas, kuris mėgsta lazaniją. Блин, Garfield. Jo, teisingas atsakymas, va. Dėkui, maladės, ble. Labai dėkui tau. Važiuojam tada Statysiu toliau. lauks. Antras klausimas būtų toksai, ir jį reikės atsakyti neteisingai. Kiek laiko trunka futbolo rungtynės? Ha, blemba. Okei. Labą vakarą. Labą vakarą. Gal va šitas žmogus tau tinka, žiūrėk? Privažiavęs, ne? Ne. Ok. Aš negėjus. Mes ir neieškom boyfriendo. Matom, yra viduj du asmenys, man atrodo. Gal vienas iš jų? Labą vakarą. Labą vakarą. Klausyk, aš turiu klausimą, gal galėtum padėti vienam žmogui atsakyti klausimą? Nu, jis dalyvauja žaidime ir jam užduodu aš klausimus, o jis pasirenka žmonės, kad atsako už jį. Ok, bet žiūrėk, rekomendacija yra tokia, šitas yra vyriausias, čia yra mama. Tai geriausia patačiu jo klausimą. Ne, va, būtent jis pasirinko tave ir aš, žiūrim būtent, kurį jis jau pasirinko. Nu tai galit bandyti, bet tada, žinai, patart norėjau gerai. Ne, gerai, tada einam iš karto prie klausimo ir klausimas būtų toksai, kiek laiko trunka futbolo rungtynės? Galiu tik spėti. Gerai. 5 minutės. Atsakymas ir neteisingai ir... Galiu spėt? Ne, Nes vienas pardavimo ko nežiūriu, tai fulė. Čia jau galit net nespėlioti, tiesiog 90 minučių yra. Nu, aš tai tiksliai žinau. Jo, bet esmė yra... Nebent jeigu darau overtime'as yra. Nu, va, kad tu atsakei neteisingai, užskaitom, kad laimėjo, nes jis ieškojo žmogaus, kad atsakytų neteisingai. Mums to ir reikėjo. Tai sveikinu. Tai ką, dėkui. Būtų propysęs nahai. Reikėjo manęs klausti, būtų propysęs. Tai va, jis iš karto ir pasakė, kad būtent šitas asmuo. Gerai, dėkui. Tai reiškia gerai pataisė. Jo. Ir gerą vakarą jums tada. Gerą vakarą. Gerai, važiuojam toliau. Gerai, tada bus trečias klausimas būtų toks ir jį reikės atsakyti teisingai. Kiek nykštukų turėjo snieguolė? Žinai atsakymą? Blecha, dabar pats susimės 7. Jo, teisingas atsakymas. Aš, žinai, skaitydavau vaikystėje knygų daug, bet tai tas mano skaitimas būdavo paveiksliukų žiūrėjimas, žinai. Dėl to ir atsivedu. Jeigu būtų koks pareigūnas, klaustum? Drąsiai. Sakai, protingai, ne? Jo, vis tiek pareigūnai apsiskaitę. Tu, Ne tik kodeksus. Ne. Ką jūs veikat gyvenime? Aš tai nieko, aš tai validumą gaunu iš valstybės ir viskas. Jo, mes šilinam. Oi, klausim šito su baltu. Labą vakarą. Gerą vakarėlį. Ar galėtum padėti vienam žmogui atsakyti klausimą? Nu, priklauso kokio charakterio klausimas. Esmė bus tokia, jeigu atsakysi šitą klausimą, jam galimybė ir laimėti 20 000. Ir šis... Palauk, biškį prasiblaivysiu. Gerai.
Bet ne tau iš karto paryškinu. Aš šitam žmogui, tu už jį atsakai, nes jis tave pasirinko. Taip, šis kuris, ne, Jo. pilkų, Jo. supratau. Nu, galim bandyti, manau. Gerai, klausimas būtų toksai, kiek nykštukų turėjo sniegonė? 7. Teisingas atsakymas. Maladėt, seniai. Молодец, Alus išvalęs. Gerai, dėkui už atsakymą. Ką, važiuojam toliau tada? Prašom, laimė. Gerą vakarą. Jo, jo. Dėkui, seniai. Ketvirtas jo, ir į šitą klausimą vėlgi reikės atsakyti neteisingai. Klausimas būtų tada toksai. Daugiausiai baudų gavęs už ket pažeidimus Lietuvos įžymus dainininkas yra. O, aš jau pats to nežinau. Čia tai jau daug. Paeina, hebra, kad aš paklausiu. A, jo, žinau. Koks vardas? Supratau. Tai važiuok štai. Egidijus. Jo. Labą vakarą, Juzi. Nu, Mes žaidam tokį žaidimą ir... Ne, poliukai. Ne. Bet jis pasirinka žmogų, kad atsakytų už jį. Klausimas būtų toksai. Daugiausiai baudų gavęs už ket pažeidimus Lietuvos įžymus dainininkas yra. Vardu? Neįsivaizduoju. įsivaizduoju. Tai bet kokį tada vardą, Pagalvok. tiesiog spėk. Rokis. Ne, atsakymas neteisingai. O atsakymas yra Egidijus Dragūnas, Selas. Nu, Esi Nu, aš tą Selas? norėjau sakyti, bet nežinau, jis ten tiek daug baudų pririnkęs, kurva. Dėkui, seniai. Tai bet kad tu atsakei neteisingai, nu, jis vis tiek jis laimėjo, nes jis ieškojo žmogus, kad atsakytų neteisingai. Iškart pamačiau, kad Normaliai? neatsakysi. Dėkui. Dėkui. Gerai, dėkui. Gerai, tada paskutinis klausimas būtų, kokiai šaliai yra Eifelio bokštas? O, čia turi būti teisingai? Jo. Jo, tada čia turėtų atspėti žmonės tikrai. Žinok, aš tau pasakysiu, yra žmonių, kur sakė Anglijai. Na. Šitas su viena mašina? Palauk, nematau veidą. Palauk, galima pažiūrėti. Klemba. Nu, davai, pabandom. Sakai, ne? Bandom. Na gerai, bandom. Labą vakarą. Zdarė. Klausyk, ar galėtum padėti atsakyti vieną klausimą ir šitam asmeniui padėti laimėti pinigų? Jo, be problemų. Klausimas Prašau, būtų toksai, kokiai šalyje yra Eifelio bokštas? Tai čia jisai, karočią, turi... Tai aš atsakau į klausimą ir jis gauna šaibų. Jo, nes jis... Prancūzijai. Jo, teisingas atsakymas. Aš buvau Maladėt, ką seniai. tik 20 štukų. Dėkui Na, tau už Valdas iš atsakymą. Davai, manęs. tu duok dar klausimų, žiūrėk, aš jį Ne. kažką gal turtingų padarysiu. Ne, matai, čia buvo paskutinis iš 5 klausimų, visi buvo atsakyti, jis rinkosi kiekvieną skirtingą žmogų. Ir tu buvai paskutinis. Ble, tai jeigu būčiau neatsakęs, tai jau čia net ratukose nebegyventi. Gyventum. Dėkui, Hebra. Dėkui tau, kad sudalyvavai. Aš skaitau, čia įdomu buvo. E, čia tas dėl avarijos, kurva. Visi, kai žinai, kas žmonės pasidaro. Visi verkia čia kažko. Einu pailsysi nuo tavo ir, blėt, jau rankos paskaudo. E, verslininkai, kurva, girdit. Kas ir plikiai, pasakok. Girdit, kurva, kučias lankioji. Nieko, va, ieškom tokių plikių kaip tu. A, girdit, kaip tau loterija paėjo, kurva. Kokią loteriją? Nu, mėgoti jau čia biškiau. Ką tu mėgoti? Kokią Nu, loteriją? prasme, Ką tu balsą keli, kurva? Kas per aš keliu loteriją? balsą. Nu, tai Kas tu, kažkas čia kelia balsą? tu nešveplo gerai kalbėk normaliai. Girdit, žiūrėk, ką tu čia per loteriją sakai? Tu koks tavo reikalas? Girdi, ką tu čia girdi? Kokosas, ką būsi? Klausis susiklėjo kurva, atlepusias per tą plikę atrodo biški, ne kaip žinau. Ai, Galėtum, ne? nahui tik tu iš kūros. tau daug? Valeis tą gazą biški atlepausi. Jeigu ateini normaliai bazarinti, tai normaliai Tai bazarinti. kokį? Aš normaliai paklausiu, kad tu, kurva, kad tu šakojas iš karto, Ne, blėt, ne, tai žiūrėk, tai žiūrėk kaip tu prieėjai, su kokiu... Sakyk tada, šnekėk. Ką sakyt, kurva, kai tau čia Nu, šokai sakyk, kažką įdomu. kiti, ką. Blet, neadekvatas. Saklažą neklausyk, pats Ai, prieėjai, blėt, ahujelindams ir gavai tą, ką gavai. Ką tu Nu, tai nori dar? sakau, ką tu su savo loterijom? Išeinam su taika visi, o žinai, einam su taika iš čia. A, girdi, tu galėtum batukus Su biški taika. pasikeisti. Aš tave Nu, galėčiau tai čia pas plikos dizainerį takas, nuvesti, nenori? Girdi, tu čia Petruškevičiaus, nekyk, nahui. Ne, tai blėt, atrodo biški, ne kaip žinok. Jeigu nori kaip bahurs atrodė, tai atrodė. Girdi, tu vapšė su savo sijonu pis, nahui. Blėt, žinok, pyk, bet tavo sijonas, žinok, atrodo, čia ne šortai, žinok. Net tos sakinius žmogus pasiėmęs jaučia, žinai, viskas. Bliam. Man pristoja čia prie mūsų. Nu, aš tavęs nenoriu įžeist, bet man ant liežuvio vis tiek stovi, žinok. Pyk, Aš tikiu, ką aš tau stovint liežuvio, kurą liežuvio tas Nu, va, flioras, tu kurva, nešios. Nu, nieko Tu negaliu šioks senelio pakeisti. Matai, apie
pradedi toks bazarinti, tu normalus. Toks gyvenimas, supranti. A, girdai, žinai, aš užjaučiu Toks savo tokio draugus. žmogom aš neturiu laiko, žinai, iš tikrųjų, žinai. Labai čia. Nu, va, neturi laiko. Nieko, viskas nieko gerai. čia vertas, žinai. Taip, nekalbėkit, nėra laiko. A, girdai, kuo vardu būsi? Nu, Vladikas. Vladikai, girdai, bet iš kur toksai esi neprastaburnis? Blet, normaliai aš įsilavinęs visą apsatakoją. Tai aš matau, kad kurva, be plaukų jau nervai tau visi Nu, paskutiniai tai va būtent. nutrūkę. Nėra pinigų, visko nėra, blet, visko. Mhm. Tai dirbti reikia, nugarą išpalankstyti. Blet, kiek galima dirbti, vis tiek nėra. O tu nori lengvo pinigų? Reikia, suprantus, galvą dirbti naką, o kai dirbi naką su raumenim, bybis gaunas, tai va taip pasibaigia. O tai kaip... Stogas važiuoja naką, pripisau čia va ant stogo naką, įpisau draksų. Supratau, tu biški. A, dėl to tu čia toks agresyvus iš karto pribėgai. Nu, tai aš tau čia. Aliai, ką tada, nebetrukdysiu, tai čia dar susipyksim, paskui akiniai pradės lakstyti į kairę į dešinę. Ai, koks skirtumas, seniai, nesu pirmu jau vierku susipyko, čia tam kaime, tai pochai man. Su Jau vyrku? galim pykti. Aš ne vyrkas, Eik, aš paprastas toks pat kaip ir tu. Tik biški Tai valdau bazarą. Nu, tai aš irgi valdau bazarą, bet čia ir su visais tais vierkais, aš čia pykos pochai, nakai, ta prasme. Iki dabar gaudo, karo, čia Tai- nepagauna bybį, žinau. Tai nebegerk, nereikės pykti, žinau. Tai eiktų geriau, geršius dažnau, iš kur gauti pochai, dar karo, čia Jonuką prisikūręs, o tai būsiu į pochai. A, girdi, čia tavo draugelis, su draugai, ne? Mantelis, tai karo, čia man družokas, jo, nu, kas yra. Nu, normalus bičias, tas tai vapšė, karo, čia rimtas. Aš tai duhas prieš šį palyginas, čia pizis, na. Supratau. Nu ką, aš nei draugų, nei duchų, nei su panetkiam neieškau, taip kad... Ne, taip su atakoja, ta prasme, čia zybys yra. Gerai, Aš Vyrukai, matau, buvo kad malonu tu čia normaliai pakalbėt. šneki. buvo malonu Aš manau, kad normaliai šneki tą prasme, bet tai... Aš maniau, kad tu čia tas loterijas šiūlai, kurios tu asimako, na, jobanu. Tada sėkmės tau žiūrėk. Žiūrėk, nu va, iš pykčio, blėt, į draugus, nu kaip taip gali būti. Nu matai, jeigu Rei, pokalbio eigoje žmogus supranta, ką padarė. reikia tik šnekėti, svarbiausia, o ne ateiti kurvai akis ir rėkot, na, kai tie Jo, bet lavonai žiūrėk, visokie jo, bet kurva. žiūrėk, tu negražiai priejo prie to, pradėjai sakyti. Nu tai taip, nu tai, bet aš ne veltui sakau, tą prasme, kurvom, tai... Tai žinai, kiek trūksta nuo meilės iki pykčio. Tai Iki čia tas pats neapykantos, ane? atvirkščiai. Jo, tai čia atvirkščiai, ta prasme. Tai buvo nuo neapykantos iki meilės labai tik žiupsnelis yra. Nu, tai va. man tai kažkaip kaip ir nėra. Tiesiog pataikė ant nepeščių bachūrų ir viskas. Ir tai nesimėtė. Ne, man tai pohai, ta prasme, man pajeba, ta prasme, kad tu bazarinė, žinai, tipo, aš jau taip atėjau normaliai, va, pakalbėjau pohai, ta prasme. Nu gerai, neveskim variklį iš naujo, ne? Gerai. Ne, tai jeigu čia jam kažkas nepatinka, tai galim Viskas užvesti patinka, viskas gerai, tiesiog. Gerai, teisybę čia pasakė vėl vis žmogus. nuo pradžio. Gerai, viskas gerai. Jo, Ne, einam mėgoti, viskas jau Čia, užtenka. Tu čia varai nuo nebūtum? žmogaus priklauso, čia nuo žmogaus priklauso, ble. Nu, kad nuo žmogaus teisybė, sakai, iš tikrųjų. Tai va, sakau, ta prasme, jeigu jis man čia huelinis, tai karočiai barzda, opo, žinai, psio, davai. Laisvas. Viskas, nu, o tu normaliai kalbėjai. Nu, bet žiūrėk, tu getėjęs, ką darei čia iš pradžio, atsimeni, kas buvo. Nu, gerai, visi Nu, tai darom biškį- klaidų, bet visame tame yra tiesos, žinai. Tai O mes Šuo. Aš su tavo vierchu įsiaiškinau, karočiai gali būti ramus. Kokį- Tai tavo vierchas, va. koks blet. virkas. Kas Vėlstumi? nestumė, tai aš tau sakau, ta prasme, jis tavo vierchas, jisai simaka vairuoja ne tu, ble. Simaka. Karoš, nu, su tam kalbėtis, biškai per sunku, čia žinai. Pamatytum, Tai... ką Simaka, tu neįsivaizduok, kad aš maišau markės, ble, sen. Simakas tai tiesiog 7 serijos, karočiai, Nu, gerai. Ui, Jėzus Marija. Nesupratau, kas čia buvo. Tiesiog važiuoju prieki, žinai, paslydai, žinai, žmogus. Pezda, ką čia. Padarysim. Žinau, mechanikus kviesti. Tikiuosi. Tikiuosi nepriklausai jokiai sektai. Jakusi. Paskui mane dar užverbuosi, aš Все, priklausysiu. bičiai, Labą здорово. vakarą. Sveiki. Galite iškviesti ralą šitai mašinai. Draugas pastraukė šoną, kad netyčia sąskaitėlės Tai nesupyksiu aš, jeigu ką. A, nu tai tada ateik. Aš supyksiu. Nu, tralas nepigiai kainuoja.
Tai va, paimk savo, kuriuo tos. Tai žinot, kilometras, viską čia, tralas, kamazas, įvairuok, blėt, C kategorijos reikia. Sik mechanikas turi klausimą, kyšiai jėmi, Ne. bet taip žinok, suabejojai, kai pasakei ne. Tiesiog nežinau, ką aš tau atsakysiu. Aš neimu, ne, aš nesiniai dirbu. Ne, žmogus. priklauso suma, žinai, kiek žinai iš viso čia. O tai, Bet prasme, nu ką tu gali iš mechaniko gauti iš pinigus, ką tu iš manęs Nežinau, gausi, tenais. tipo, sutaisymą, tu man daugiau duosi pinigų, negu kad sumokėtum sąskaitą, nu kokia to tikslo. nežinau, vis tiek ten jūs, kaip, pavyzdžiui, kiekvienam darbė dirbi, ten, žinai, tą gali paimti, toletinį popierį iš darbo gali paimti, dar kažką. Gal, žinai, sukatis mechanikai, vis tiek už šią laiką, tas neblogai girdėjau. Nežinau, seniai, aš ne aš tininguot galiu nei ką, ta prasme ir net tininguot, tai nieko jie daugiau nepadarys, nes tu realiai sumoki už detalės ir jie užsideda antkainį, nes jie turi, gali iki tam tikro procento, Ar karočiui. kiti klausyko, gal turi vis rakti, kur galėčiau mašiną atrakinti? O čia toks dar yra? Na, nežinau, jų mechanikai neturi, kaip jūs, pavyzdžiui, atidarė duris, jeigu žmogus paliko viduje. Tai mes turim specialiai tokį pjūklą išpjauti. O tai neturi, gal turi kokį ten rakčiuką, gal Nu, galėčiau, aš tiek klausiu, gal įrankį turi tokį. Blet, ne, aš net nežinau, ar tokių iš vis yra. Nu, kaip mechanikai negali turėti, aš vieną dalyką, to negaliu suprasti. Vis tiek, aš žinau, kad jūs turite tam virinat kažką, ne? Bet rakčiukas yra toks specialus, kur gali visas duris atidaryti. Blet, aš tai žinau, kad yra vis takčių, bet Nu, įdomu, nu. Tiek tu tada, ką, dėkui už pagalbą, nebekankinsiu tavęs. prasme ir man sužinoti apie tokį O dalyką. tai ką, mechanikas irgi mėgtų pasilaužyti mašinas? Ne, tai aš kažkada buvau nuvaręs mašiną, bet ne mechaniku būdamas. Ir kaip patiko, ne? Nelabai, nes nuvariau išardžiau ten tokį šūdą davė, kad jie bal net, man net gaila ir to žmogaus pasidarė ir pačiam savęs, na, nes dar paskui taksas man kainavo grįžti iš tos vietos, taigi Los Angeles. Žodžiu, supratau.